Domai, šiandieną buvo iš tiesų nelengvas varžybos. Kaip sekėsi viskas, gal trumpai? Toks lengvas chaosas iš pradžių buvo. Sekėsi, trečias kėlinys gerai pasisekė, manau, priešininkai gal biškį pavargo, turėjo daugiau baudų. Manau, neturėjo galimybės lošti visai žaidėjais, nes biškį buvo įsibaudavę, gal leido kitą sudėtį. Manau, mes tom pasinaudojom, pradėjom iš greičiau bėgti. Ir o pačios varžybos tai su dabartiniu Londono Žalgiriu niekada lengvos nebuvo. Mes pernai žaidėm prieš juos, žinojom kokią komandą, žinojom ko tikėtis ir tikrai nesitikėjom lengvų varžybų. Ką ir parodė, jis nebuvo lengvas varžybos. Kalbant bendrai apie naująjį sezoną, apie komandas, teko stebėti tau jau ne vienas varžybas ir kokia tavo nuomonė apie likusias komandas. Ar komandos po praėjusio sezono sustiprėjo, susilpnėjo? Manau, sustiprėjo visos komandos. Gal negaliu pasakyti, kad visos sustiprėjo. Tikrai patys Londono Žalgiris yra sustiprėjo, turi gerą gynėją, taip Klevas yra tikrai pasistiprinęs žaidėjais. Paskui nenoriu vertinti visų komandų, kurios susilpnėja. Ten daleiskai mano požiūrį, gal tai mano požiūris tai yra, bet tai sezonas dar tik prasidėjo, šiandien viskas dar įsivažiuos. Ir tikrai visos komandos nuo daleiskim tenai iki 6-7 vietos, kaip aš sakau, tikrai yra pasistiprinę, žaidžia visai kitokį krepšinį negu pernai žaidė ir aišku, jaučiasi visi nori stiprintis, visos komandos stiprinasi, priešininkai neatsilieka, irgi ieško žaidėjų, bando pritraukti. Rezultatą matot, nėra lengvų varžybų šį sezoną niekam.